žaidžiame žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Jezau, kokie punktualūs. Šiandien vėl lygiai 19 valandai šiame eteriu. Kokie mes šiandien geri. Taip, labas Sigitai. Labas Edgarai, labas visiems. Sveiki atvykę į žaidimų balso laidą. Per artimiausią valandą šnekam apie gamingo reikalus per Power Hit Radio. Mūsų visą laidą galite stebėti ir gyvai. Mūsų Facebook'e Power Hit Radio Live UA'nėje arba puslapyje powerhitradio.lt. Ir pasibėjau, GO3 net galima žiūrėti. Jo, GO3 irgi galite žiūrėti. Man ko gero geriausiai ten nestriginėja niekas. Tai šiandien mes kaip ir kiekvieną laidą turim užduoti jums tokį vieną klausimą. Sigitai, šiaip šiandien labai gera idėja kilo, kaip būtų keista. Taip, man visada geras. Jisai norėjo jūsų paklausti, kiek jums tiesiog yra metų. Nes, žinot, pastoviai yra tas dalykas sakomas iki šių laikų, man atrodo. Gal dabar jau truputėlį mažiau, bet vis dar sakomas, kad kompiuterinius žaidimus žaidžia vaikai. Maždaug, kada tu suauksi, jau ir kada tu... Ir skirti vaikams, ir ką čia užtymat vaikų žaidimais. Taip. Taip, gal jis galvoja, reikia išsiaiškinti viską, sako, kortas dedam ant stalo, išsiaiškinam, kiek metų ir... Išskaičiuosim vidutinį Powerio gamerio metų vidurkį. Taip. Tai galite ir Facebook'o transliacijos komentaruose tiesiog parašyti, kiek jums yra metų. Jeigu žaidžiate žaidimus, bus vat ir įdomu sužinoti, koks yra tas amžius tų gamerių visų, ar tikrai tik tai ten vaikai. Žaidėjų balso Facebook'o grupė irgi užsukit, čia yra tokia grupė, kur šiaip yra daug gamingo naujienų. Ten irgi sukurtas visas balsavimas, padarėm netgi skirtingas grupės. Yra grupė iki 10. 36 ir daugiau, 10, 18, 19, 25 arba 26, 35. Tai ten irgi galite duoti savo balsą ir pasakyti, kuriai grupiai priklausot. Kol kas, bent jau žiūrint iš jūsų balsavimų, labai stipriai pirmauja grupė, kur yra 26, 35. Ir išduosiu, Edgaras buvo netyčia sumaišę savo amžių. Jo, aš paspaudžiu 26, 35 ir po to man sakytas sako, palauk. O tai... Ir aš žinok, nuo šimtai, aš prisiekiu... Mačiau net iš akių, kad taip nuširdžiai. Aš tikrai nuširdžiai galvojau, kad man 26 metų, tada prisiminiau, kad dar tik tai 25. Bet tai koks laimingas aš tai buvo. Jo. Kad aš dabar prisiminčiau, kad man 25. Klausytojai rašo, Valdas 32, Jonas 26, Žiblinas 35, Deimantas rašo 24. Šiaip įdomu, kokio aukštumo, koks bus vyriausias žmogus, kuris pakomentuos ir pasakys, koks yra jo amžius. Ir šiaip čia yra antra eilė dar tokia mintis padėti gamerams. Kai negali paklausti panos, kiek metų, bet susirasit toj apklauso ir žinosit, kiek tai panelį metų, jeigu jinai gamerė. Kaip kokia gamerė, ja. Yra ir tokia, smart. Šiaip pas mums grupėje kažkaip labai keistai, bet labai daug panelių. Tai kita laida bus klausimas, ar tu esi berniukas ar mergaitė, ne? O, galėsim paklausti, ar žaidi už panelį, ar vaikiną kaip čarą, visą žaidimo. Okei, tai turim visai nemažai ir gamingo naujienų. Pati tokia, ko gero, nežinau, ar čia riebiausia naujiena, bet tikrai didelė, tai šiandien 11 valandą vakare įvyks Sony Showcase renginys, kurio metu mes turėtume išvysti, tiesiog Sony žaidimų ekskluzyvų naujienų. Ir tai nebus State of Play, kaip jie daro tokius mažesnius renginius, čia jau 40 minučių toks ištisinis anonsų festivalis. Taip. Ir yra net pasirodęs, nežinau, lykas, fake ar ne fake, kas šiandien gali būti parodyta. Tas tvarkaraštis, ta prasme, visas. Ir... Bet ant kiek tu galvoji, kad jis yra fake ar ne fake? Šiek tiek jisai, gal atrodo, pavyzdžiui, pultelėms pristatymas 3 minutės, gal kiek daugoka. Taip. Kai kuriems žaidimams gal kiek mažoka, nes tikrai dažniausiai developeriai dar pakalba, kaip ten gamino ir panašiai. Aš sakyčiau, kad fake, nors logikos tame yra daug. Okay. Pavyzdžiui, God of War'as. Taip. Kaip paskutinis žaidimas pristatymas. Ir, bet tai, man atrodo, paskutinysis showcase'as būtent pasibaigė God of War irgi. Bet jo, nes jie ten teaserį tokį parodė ir viskas, daugiau nieko. Daug maž gaminam. Labai norėčiau, kad irgi rimtai God of War, kad ir Horizon'ą tą patį parodėtų. Ten dar buvo tam tvarkaraštai parašyta, kad galbūt pamatysim Gran Turismo naują. Tu sakei, kad tau neįdomu, aš sakau, kad Gran Turismo yra gerai. Aš tik tai iš tos pusės, žinai, pagalvoju, kad aš realiai gausiu nemokamai Forza ir man pirkt turizmo, tai būtų nenogiškas. Bet jeigu, tarkim, Gran Turismo bandys irgi eiti Forzos pusę ir bus tokia... Bet tai gerai. Ta prasme, tikrai konkurencija yra žiauriai gerai, nes Forza, nesumiluosiu pasakydamas, gal kokius 3 kartus jau 3 dalys buvo labai panašios. Taip, jau stobulėja, bet nieko naujo tokio nepasiūlo. Tai gal iš Sony konkurentas biškai jau užpakalis pyriduos. Nu jo. Žinai, aš manau, kad šitas showcase renginys visą Sony, jis bus tikrai pasisekęs, jeigu bus God of War'as. Jeigu God of War'o nebus, jeigu parodys tik tai didžiausią game, parodys gal kokiu nors tu, žinai, world premiere ir ten parodys kažkokį... Čia Xbox'as. kažką tokio. Bet parodys Horizon'ą... Parodys Horizon'ą kokį gameplay'ą ir dar kokį nors game'ą, kurio nieks nežino. Tai realiai Horizon'ą tiesiog gali parodyti ir... Ne, aš jau parodys daugiau. God of War'ą ir...
ko dar reikia iš tikrųjų? Nežinau, kažką naujo gal ištrauks, ten yra taigi tas Ghostwire, koks jis tenas yra dar. Jo. Bet tas visai gal domina pamatyti daugiau. Taip. Bet iš esmės nėra tų hitų, nebent kažką ištrauks, pavyzdžiui, kaip jis ten vadinasi, Infamous. Tiksliai Infamous gai yra reikas, kad bus naujas. Būtent jo gal kažkokį tesinį gal pristatytų, gal visai ir įdomu, Resistance gal kokį irgi. Nežinau, aš noriu Twisted Metal. Žiauriai noriu. Aš va nesenai nusipirkau PlayStation Classic konsolę ir įsijungiau Twisted Metal pasišaudyt. Eina savo kokią nostalgiją kalę. Nu, tu čia pensininko savo gislelį jau dabar glosti ir jau nori savo tą nostalgiją prisiminti. Kodėl? Ta prasme, tikrai gera populiari serija ir be to konkurentų beveik nėra, kur važiuoju su mašinimu šaudytais ten be proto. Tai... Nu, bet jau N metų tokio dalyko nėra tiesiog. Tai ir... Nors, kaip trūksta, tik, jo, gal kaip tik ir gerai sakai, kad pats laikas padaryti comebacką viso šito dalyko. Arba neveltui nėra. Arba jo, čia kaip kalbėjom apie Quake'ą, kur kažkaip sakėm, bet ir pasakėm. A, bet to įsijungiau Quake'ą pirmoje, visai smagu iš tikrųjų, pirmas buvo įspūdis blogesnis negu Sensti, iš tikrųjų. Tai... Ai, labai fainas dalykas. Robertas parašė Gran Turismo, sako, vaikystė su pirma ir antra dalim naktim pralošta po 60 ratų trasa sukta per naktis. Sakė, kad labai būdavo smagu važinėti. Jo, Gran Turismo šiaip geri žaidimai. Jie tikrai, jie kažkada anksčiau prieš Forza buvo Gran Turismo pačioje pirmoje vietoje lenktynių, man atrodo. Nu, čia buvo tas lenktynių žaidimas, kuris buvo, buvo Need for Speed'as ir buvo, man atrodo, Gran Turismo. Gran Turismo labiau simuliatoris negu Forza. Taip. Ir be to, aišku, ten gali va, po 60 ratų vaikysiai prasukęs, gali dabar pavėžėjo laisvai dirbti, ten geras vairuotojas. Taip. Nes būtent su jais labiau ryšasi, ten, pavyzdžiui, būna tie turnyrai, kur vos negauni vairuoti lenktyninį automobilį po to, taip. O ne kaip Forza, tai ten nežinau. Bet tu netrodo, kad Gran Turismo būtų netgi visai geriau, jeigu jie dabar bandytų ir geiti labiau į arkadinę pusę, kaip Forza Horizon, pavyzdžiui. Iš kitumumo prasme, man atrodo geriau į simuliatorius, bet jeigu iš to į popso pusę, tai iš viso geriau nu, padaryti mašiną su skinais ir nuleisiu iš autobusų, kad iššoktum automobiliai. Na, gal netiek stipri. Nu, bet sakau, Forza, bet tik tai Gran Turismo stiliumi. Aš man atrodo, kad jie darytųsi tiek pinigų, ta prasme. Aš jau daug, koks geitas būtų, jeigu iš tikrųjų Gran Turismo padaro kaip kokia Fast and Furious. Ta prasme. Nu, ta prasme, antie crazy. Antie bloga? Ne, antie crazy. Antie crazy, žinok, jeigu suolės. Fast and Furious nėra blogas, jis yra tiesiog būtent to, kur reikia. Crazy filmas. Jo. Ir be to, aš dar skaudu man tavęs klausyt, kartais būna, kai tu sakai, kad Nicolas Cage'as yra blogas aktorius. Nepopuliari nuomonė, aš pasakysiu, geras aktorius, baikit. Nicolas Cage'as? Tau Nicolas Cage'as yra geras? Aš nesakiau, čia klausytoja sakė, kad Nicolas Cage'as yra blogas. Pritarai, man, aš pritarai, man taip suskaudu širdinu tavęs. Rimtai tau taip Nicolas Cage'as patinka? Žiauriai geras aktorius. Jis nėra žiauriai geras aktorius. Man tai geras. Mes vėl einam off topic. Yeah. Tai esminis reikalas šiandien 11 valandą vakare Sony Showcase renginys. Jeigu tik tai turėsite galimybę, žiūrėkit, galima bus žiūrėti, manau, per YouTube'ą bus milijonas streamų. Pilna, ten ir žadėjo grupiai, būtinai mes įmaiškui. Jo, tai pasižiūrėkit, nes Sony turėtų paduoti naujieną. Labai tikimės, kad God of War, bent jau trailerį kokią nors. Gameplay'us neatsitikė tikrai. Ir išleidimo ta 24. Ši labai gali būti, žinok, man atrodo. Tai visą mūsų laidą galite stebėti ir Facebook'e, Power Hit Radio Lithuania. Jeigu tik tai turite kokių nors klausimų, drąsiai rašykit čia į komentarus. Ir rašykit savo metus. Jo, rašykit savo metus, kiek jums yra. Petras, mačiau, rašo, man 29, tėvui 55 ir Warzone daužom nuo dušas. Teisingai. Ir aš žinau, vieną žmogų tarp 60-70 metų irgi puikiausiai žaidžia ir gameris tikras. Tai amžius neriba tikrai šitoj vietoj. Ir čia norim sužinoti, kurios amžiaus grupės yra daugiausiai. Tai žaidėjų balso Facebook'o grupėje padarėm visą balsavimą. Kol kas pirmauja 26-35. Čia mano amžiaus grupė, populiariausia. Specialiai padarė ant 35, kad jau būtų ta riba, aš pritai jaunesnių dar, kad galėčiau. Antroji vietoj 19-25 ir trečioji vietoj 36 ir daugiau. Geras, tai realiai ketvirtoji vietoj yra 10-18 ir dar penktoji iki 10. O kiek dešimtuko? Iki 10 žmonių, kiek vienas dar yra tik tai. Vienas. Kas irgi faina. Kiti negavo dar telefono, dar namų darbus ruošia. Tai. Gotta start them young, žinai. Tai gerai, po trumpos muzikinės pertraukos grįžtam su daugiau naujienų. Žaidimo balsas per Power Hit Radio, šnekam apie visus gamingo reikalus. Hebra, jeigu turite kokių nors klausimų, mum drąsiai galite jų ir užduoti. Evaldas. Evaldus šiaip reikia pagelbėti, sakytai. Evaldas rašo Hebra, renkuosi konsolę vien dėl pultelio. Visada naudoju Xbox'ą, nu ir sako, prilipęs man tas pultelis, kaip nei vienas kitas. PlayStation 4 sako, nu niekaip man nelipo, net rankas skaudėti pradėdavo ilgiau pažaidus. Bet pats pultelis PlayStation 4 labiau patiko, tie garseliai ir visi kiti dalykai. Tai dabar klausimas iškilo Evaldui, ką rinktis, nes atėjo laikas atsinaujinti konsolę. Ar Xbox'ą? PS5.
Vienareikšmiškai. Nes iš esmės pultelis labai priartėjo prie Xbox pultelio patogumo. Ir, ta prasme, 100 mylių ten tokie žingsniai į priekį buvo iš tikrųjų. Forma net. Plius visi adaptive triggers, feedbackai visi. Taip. Ta prasme, tikrai pultelis, ko gero, vienas geriausių šiuo metu rinkoj. Xbox'o dabar naujojo šiek tiek sumažėjo, net mano mažoms rankoms jis toks gan mažiukas ir be to labai erzina mygtukų klik, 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 klik labai garsus. Yeah. O čia dar tos švieselės visi kiti, nu nežinau, man PS5 šiuo metu gal net labiau patinka. Okay. O jeigu pas geriausias, aišku, visada čia be konkurencijos Xbox Elite 2. Tai čia prie kurios konsolės, prie Xbox'o jį nusiperki, tai čia pats geriausias pultelis. Ja. Supratau dabar. Šitą pagalvojau apie tą patį pirmą Xbox'o pultelį. Ne, čia grinai Elite papildomi ten visi mygtukai, aš susidėjau visą kitą, jis ten kustomizuojasi labai, gali prisakyti prie savęs, bet jis kainuoja apie 160 gal. O jezu. Jūs tenas klausia, gal žinot kažką apie GTA 6? Jo, žinom, kad išeis greičiausiai 2025. Tikriausiai. Taip. Bet žinok, šiuo metu tiek informacijos kol kas yra apie. Absoliučiai, ten nėra aiškas, nors kalbama, kad tai bus šių dienų vaisytis, kad bus visokios narkotikas, kobarų, kartelių temos. Taip. Ir kad bus galima keliauti ne tik po, sakykime, vaisyti ir aplinkui, plus ir visokios Pietų Amerikos šalis. Jo. Ir bandom dar šiandienos laidoje truputėlį nužudyti tą mitą, kad kompiuteriniai žaidimai yra tik tai vaikams. Klausim jūsų, kuriai amžiaus grupiai priklausot. Kol kas pirmauja ta amžiaus grupė, kur yra 26-35. Kol kas stipriai žudom. Taip, antroji vietoj 19-25 ir jau trečioji vietoj 10-18. Na, vejasi. Po truputėlį jaunimas vejasi. Namų darbus baigia daryti, dabar aš prisėdau prie radijo. Tai žaidėjų balso Facebook'o grupėje galite prabalsuoti arba tiesiai mūsų Facebook'o komentarus parašyti. Okay, naujienas. Horizon Forbidden West versijų atnaujinimo košmaras kelia galvos skausmą Sony vadovams. Ten buvo labai toks geras dalykas. Praeitą penktadienį neklystu. Pranešė, kad galite užsisakyti Horizon naują, bet tas paskelbimas toks buvo su, nežinau, kartėlių, kad iš esmės tu perki PS4 versiją, tu neturi galimybės atsinaujinti PS5 versiją. Nėra to update'o vadinamo, nusipirkt net negali ir nemokamo nėra. Tu iš esmės turi pirkti iš naujo žaidimą, jeigu nusipirki naują konsolę, arba moki už Deluxe Edition, man atrodo, vadinasi taip, ir moki ar 80 eurų. Žodžiu, brangiau viską padarai. O tai visi žmonės labai pradėjo pykt, kaip čia negalima net upgrade'inti, nesąmonį ir taip toliau. Tai tada po 2 dienų paskelbė, kad bus nemokamas update'as, bet tai bus paskutinis nemokamas update'as, kalbant apie ekskluzyvus, visi kiti update'ai bus 10 eurų. Okay. Na bent jau šitą kažką. Tai dabar, iš esmės, turint PS5 konsolę, apsimoka pirkti PS4 versiją ir ją upgrade'int nemokamai PS5. Bet tai yra lietuviškas mąstymas. Plius, tu gali parduoti po to perėjęs tiek PS4 žaidėjui, tiek PS5 žaidėjui. Bet čia gerai. Čia va, jums patarimas taps. Jo, tai kai išėjus naujas Horizonas, tiesiog visi perkam PlayStation 4 versiją, nes realiai nemokamai galėsim upgrade'intą žaisti ir ant PlayStation 5. Nes PS5 versija, man atrodo, 20 eurų ir brangiau bus. Taip. Jo, o 80 eurų kitas? Taip. Eiktų savo. Na, Lietuvoje, man atrodo, šiek tiek skiriasi apie ten 10 eurų, sakėjim, 70 gal kainuoja. Jo. Far Cry 6 tikrai turės nemokamą atnaujinimą iš senos kartos versijos į naują. Tai va, čia va, pasimokyti reikia. Taip panašiai yra su Xbox visais bei ekskluzyvus ir panašiai žaidimais, kurie yra Smart Delivery vadinami tą funkciją. Tai tiesiog perki žaidimą ir tu nesvarbu, kokią konsolę naudoji, tu atsinaujinsi iki savo optimalios versijos. Man truputėlį yra tas momentas, mane jau nervina tas pereinamasis laikotarpis. Žinai, norėtųsi, kad atsirado nauja konsolė, viskas, leidžiam, fokusuojamės į naują konsolę, pamirškim apie senas. Aš suprantu, kad dabar taip negali būti dėl naujų konsolių deficito, ir paprasčiausiai, nes čia dabar visus apie skaudinai, kaip mane su Niklu Keidžiu, tai dabar visus su PS4 konsolė. Jo. Nu, bet, nu, reikia, aš suprantu, kad taip dar ko gero bus, ir bus ko gero ilgai dar taip, ne? Bet darykit kaip NBA daro, darykit 2 versijas tada, kurie viena tikrai nauja, o kita tikrai sena. Bet irgi nėra gerai, kai NBA, kuris ir šiaip kiekvienais metais neišeina visiškai normaliai atnaujinimų, ten nėra. Dabar, įsivaizduok, Hebra per metus 2K turėjo sukurti 2 žaidimus. Vieną PlayStation 4, kitą ant naujos kartos. Na, PlayStation 5. Į 5 metus nekuria žaidimų. Na, iš esmės jo, tik biškai patobrina. Šiaip galime ir paliesti iš karto tą NBA temą, tai jau rytoj išeina naujasis NBA 2K22. Man atrodo, šią naktą kokią 3 ar 4 ryto. Jo, ten pareičiais, jeigu dar busit atsibūti, galėsit jau įsijungti, turėtų unlockintis ir Lietuvoje. Daugelis lietuvių, aišku, žais, daugelis tikiu lietuvių, kad jau ir nusipirko šitą žaidimą. Mes irgi tarp lietuvių. Taip, mes irgi nusipirkę.
tokia. Ir ar bus kažkas naujo greičiausiai, ne? Ne, ten šiek tiek, ten, pažiūrėjau, tas vaikščiamas mieste, bus labiau pritaikytas solo, ten matchmakingas atsiranda, nereikia stovėti prie aikštelio. Jo, bet tas yra geras dalykas, kad su savo MyPlayer žaidėjų nebereikės jums stovėti prie aikštelės ir laukti, kol prisijungs kiti žaidėjai. Bet arba ten papildomai atsiranda kortelių kazino, ten visi kaip FIFA'je, ten jau žiūriu. O šiaip, kas mane labiausiai nustebino ir vėl tikrai blogai, sakyčiau, padarė, kad ant PC išleidžia vėl senos kartos versiją. Nu, nes PC, kas žaidžia PC, kas žaidžia NBA ant PC, dažniausiai užsimodinu tiesiog. Ne, nu, ta prasme, jeigu tu pirki normaliai žaidimą, tai... Nu, tu normaliai nežaisi. Jau, aš nežinau, man paltelė pasijungus, viskas senagi tvarkoja ir tikrai PC nėra ta sistema, kuri atsilieka nuo konsolio, kaip tik turėtų lenkt. Ir ta naujos kartos versija, tai nebūtų jai kažkoks iššūkis didžiulis. Čia tiesiog, man atrodo, tingėjimas ir vėl tie penki žmonės, kurie sėdi sandėlį ir daro NBA, taip, tiesiog neišgali spėt. Nežinau, man tai ir zilys toks. Tiesa, šiek tiek bus pakeitimo ir gameplay'oje NBA, tai naujas shot metras tas bus, kai metysis bus truputėlį pasikeitęs. Nu, dabar, iš esmės, ten visą laiką būdavo bent jau praeitam NBA, kai meti tą metimą, būna tam tikras langas, į kurį reikia pataikyti, kad, nu, pataikytum metimą. Dabar tas langas vis keisys jo dydis. Pavyzdžiui, busit labai open, tada jisai bus didesnis. Jeigu bus jis uždengęs labai priešas, tada tas langas tai bus mažesnis. Tas dabar ne, nėra. Dabar tai. Nu, dabar, žinok, matysi stipriai. Dabar, realiai matosi. Bet dažniausiai vien tą metimą tu darai, ne kiek žiūrėdamas į tą meterį, bet kiek jausdamas į žaidėją. Ten, sakykim, aš tai žiūrėjau, žinok. Tai aš dažniausiai net išsijungiu ten. Nu, matai, profes. Ir dar kas atsirado naujas dalykas NBA. Matai, kiek naujienų pasirodus NBA. Dunk metras. Tai yra, įsivaizduokit, kaip bandysit dėti ir daryti kokią nors ten, tarkim, dėjimą per kitą žaidėją. Jum reikės ir tam tikrų momentų pataikyti į tokį timerį, nu, iš esmės su tuo right sticku, kad dėjimas pavyktų. O jeigu nepavyksta, tai ten tiesiai lentą su galva. Tiesiog neatsimuša kamuolys ir jūs neįdedat. Kas šiaip yra visai protinga, nes žinai, kaip daugelis žaidėjų, jeigu pasiema Lebroną, tiesiog bėga tiesiai į kažką ir deda per visus. Arba Lebronas ar Lebronas, o jau Antetokounmpo, tai ten jis arba Antetokounmpo tas pats. Tai va dabar, kad su Lebronu ar Antetokounmpo taip darytumėt, jums reikės dar biškį timint stipriau, kad iš tiesų tas dėjimas būtų pavykęs. Šiaip įdomus, kai taip kalbi, visai fainai tie upgrade'ai atrodo ir man atrodo, kad visai ten gal ir neblogai bus. Kol galiausiai nepamėginsim. Kol galiausiai nepamėginsim. Žinai, kad kol dar paskui išlis visokie baneriai senųjų NBA, paskui dar išlis nepraskypinamos reklamos, kokie Amazon serialo ar panašiai. Tai tikrai atsiras to, nežinau, pavadin. Ja, iš tikrųjų, ten visada su NBA būna to neįgimo dalyko. Gerai, judant toliau, pasirodė finalinis Death Stranding Director's Cut traileris, kurį parengė pats Hideo Kojima. Šiaip, iš tikrųjų, visai nieko. Okay. Šiandien kaip tik peržiūrėjau ir toks visai fainas dalykas ir šiek tiek kitoks, palyginus su kitais, aš iš pradžių žiūriu kažkoks keistas, bet labai gražiai su ta istorija, su tais vaizdais jis davažiuoja iki tos pabaigos pačio trailerio. Aišku, Hideo Kojima, tai traileris apie 4 minutės, jei nedaugiau. Bet kai žaidimas ten 100 000 valandų, tai... Taip. Bet va, Death Stranding'ą jau pagaliau gavau savo konsolę, jau galėsiu žaist, dar patestuoti, iki išleidimo dar turiu 2 savaitės. Šiandien jau serveriai įsijungia, tai galima bandyti žaist. Ir tu neperėsiu, ką tu bandai rodyti? Aš noriu perėti, nes istorija žiauriai gera. Ja, bet nu tai neperėsiu. Tikriausiai, kad ne, bet bandysiu. Nu, pabandyk. Nu, 4K 60 FPS, viskas, ko man reikia. Jo. Ta game tikrai būtų faina žaisti tokia rezoliucija. Indijos žiniuose, kalbant apie Pakistano pagalbą Talibanui, buvo naudojami Arma 3 žaidimo vaizdai kaip to įrodymas. Čia kaip Šiaurės Korėjai būdavo Call of Duty vaizdai, tai čia panašiai. Bet Arma 3, negi Arma 3 tokia gera grafika. Tu žiūrėkit šaudo čia ir taip toliau. Negi Arma 3 tikrai turi tokią gerą grafiką. Tu žiauriai gerai padarytas filmukas, žiūrėjau, ta prasme, labai sunku atskirti, tai realybė ir žaidimas. Vietomis gali tikrai pamatyti. Nu ir screenshot'o gerai, Arma. Ir apskritai tenais toks apšvietimas yra labai realistiškas padarytas ir tas šaudimas visą kitą, nu žiauriai gerai padarytas, tai natūralu, kad tu gali tikrai sumaišyti. Bet Arma 3 yra 2013 metų gėjimas, čia kaip GTA 5 buvo išėjęs. Bet tas filmukas, žinok, tikrai labai gerai iš... Ta prasme, sunku atskirti, ar tai realybė ar ne, nes apšvietimas labai toks perfect padarytas, tikrai. Taip. Ir, nežinau, žinios šiaip turėtų tikrint šaltinius. Nu, jie pagalvo, čia Indija. Aš manau, kad jie truputėlį paprašiau, žinai, Indija, viską žiūrėjau. Bet nu jų visi pasigavo kiti ir pilnas internetas buvo būtent šitos nesąmonės. Ai, visi pagalvojo, kad tai iš tikrųjų visi pradėjo šerinti. Tai šitas pas, kai visi pradėjo šerinti, kad Šiaurės Korėja New Yorką bombarduoja. Nu, tai... Jo.
Supratau. Klausė mūsų Vytautas. Sveiki, populiai, sako, ką manot, žaidėjų reikia game roomo su blizgučiais, ar geriems nereikia, o blogiems nepadeda? Tu čia toks klausimas, kiekvienam pagal skonį, ko gero. Vienas nori, žinai, kad viskas pas jį kambarį būtų su RGB lemputėm, kitam vienodai. Pavyzdžiui, kalbant apie klaviatūrą, privalo šviest pagal mane, nes... Kodėl? Nebegaliu aš normaliai prie nešvenčiančios klaviatūros dirbti, nes aš tiesiog nematau tų mygtukų prietimai, sakykime. Išpindėjai, tavsia... matai, ne. Tu dabar smė tiek metų žaisdamas žaidimus, tu nejausi, kur yra WASD, noriu pasakyti. Tiesiog taipinant, sakykime, tekstą. Nu tikrai tu jausi. Prasme, tau nereikia. Žiūrė, tu galėsim testą padaryti, aš tu pasakysiu sakinį, ištaipinsi, žiūrėdamas man tiesiai akis. Jau kas, bet tu taip, tikrai taip, žinai, taip, kur bet, yra. O šiaip nežinau, pagal mane gražu blizgučiai. Man gražu, man patinka tie RGB, mano irgi kompas visą šviečia su stikliniu šonu ir kad matau tai gerai. Tai va, su ko aš dirbu. Gerai, grįžtam po muzikinės pertraukos, draugai, turėsim dar daugiau žaidimo naujienų. Žaidimo balsas per Power, toliau šnekam apie visus gamingo reikalus. Klausim ir jūsų šiandien, ar žaidimus žaidžia tik tai vaikai? Nu, darom tokį balsavimą, bandom išsiaiškinti, tai visi Power klausytojai yra šiaip gameriai, žaidėjų balsų, Facebook'o grupės dalyviai. Kiek jums yra metų? Kol kas pirmauja ta amžiaus grupė, kur yra 26-35, antroji vietoj 19-25 ir trečioji vietoj yra 10-18. Čia labai gera, turim tokią grupę, kurią targetin yra... reklamą galima, bet pačią geriausią tam perkamąją galę turinti. Čia realiai tokį mokslinį, statistinį tyrimą jau normaliai padarė. Mėjai, klausykit, va čia galima prie laidos prikabinti jūsų reklamą. Ignas šiaip dar uždavė klausimą mums. Labas, Edgarai, šiek tiek noriu pagalbos, nesu kažkoks super gameris, nu visą laiką ant PC gamindavau ir nesu turėjęs jokios konsolės. Ir ką grainam su draugais, tai tik tai praktiškai didžioji dalis NBA žaidimų arba FIFA's, nu tai sporto žaidimai. Tai vat, manau, pribrendo laikas nusipirkti tą konsolę ir nu noriu patarimo. Ką geriau, kaip geriau, gali tiesiog ir atrašyti, kas tiesiog geriau, ar PS5, ar tas pats Xbox'as, kažkuris ten kaip bebūtų. Nu, ir mes, žinok, net susiginčiam, vat, neturiu metu. Aš nežinau, tiesą pasakius, nu čia toks, jeigu tu žaisi tik tai sporto žaidimus, man atrodo, kad tiesiog kas tau labiau patinka, tada galų galėjo kalimti. Nu, arba koks kontroleris patogesnis. Žinai, Edgaro nuomonė, arba argumentuota mano nuomonė. Nu, pasakyk savo nuomonę. Xbox'as. Dėl ko? Vienas dalykas, konsolė pigesnė. Antras dalykas, su Game Pass'u gauni EA Access'ą, kas yra FIFA, UFC, WWE žaidimai, plus Game Pass'e yra NBA žaidimų. Senu. 21 metų. Nu, tai jie įdeda po metų vos. Bet tai gal įdės ir vėl naują, neaišku. Nu, naujo iš karto tikrai neįdės. Bet kuriuo atveju tu gauni iš karto daugiau, bet už mažiau. Bet su PlayStation, tu irgi gali pasimti tą patį EA Access ir tu mokėsi, nepamenu, kiek ten mėnesių, jis nėra labai brangus subscriptionas. Ir tu irgi gausi tos pačius FIFA, UFC ir WWE. Taip. Bet konsolė brangesnė. Nes konsolė brangesnė, vėjo, sunkiau gauti šiuo metu šitą konsolę. Tai jo, Ignai, jeigu realiai tiesiog galvoji, eini ant kiekybės, drąsiai, Xbox'as. Bet aš nežinau. Kadangi, kai sakėjai, nesi hardcore'inis gameris, iš esmės, tau gal ir nereikia tų hardcore'inių žaidimų. Jo, o su Game Pass'u gauni daugiau negu 100 pasirinkimų, bet kokiausių žaidimų, naujausius irgi gauni nemokamai. Taip. Tai tam ne hardcore'iniam žaidėjui, tai yra nu, pats tas. Aš manau, yra... netgi ir gali iš visų Xbox'ą tą mažesnį Series S. Ja, tai va, perbėga į mano pusę. Ne, nu, bet nu, logiškai, jo, yra. Taip, pažiūrėjau, Xbox Series S'as rimtai, jeigu žmogus pasirinkimas, nu. Nes kainuoja 240 gali nenaują nusipirkti, arba net naują, man atrodo, šitie gali nusipirkti. Jo. Tai ir tai naujos kartos konsolė, su visais Game Pass'ais. Tai va, aš ir manau, kad ta prasme... Prieėm išvados. Kad Xbox'as jaučiu, jo, kaip ir bebūtų gaila, taip ir pažint. šį rudinį bus išleistas Alan Wake Remaster, tiek konsolėse, tiek PC. Kas mėgsta Stephen King'ą ir panašia ten, sakykime, atmosferą, tai gera bus prisiminti šitą žaidimą ir plus dar bus žaidimų direktorius Sam Lake'o komentavimas. O sakai, gera čia bus? Pasižiūrėjau, nu, lygintų screenshot'as, tai toks HD edition. Tai nieko gero reiškia. Nu, gražiau atrodės negu senas, nebus tas toks baisiai kampuotas, bet... Bet kai tu bandai išspausti tą tokį, žinai, kur... Gal neblogai, bet šiaip ne. Nu, šiaip gaidėjęs visai. Jo. Pirmą kartą nu širdies pasakiau. Ne, nu, ta prasme, aš nežinau, aš tu Alan Wake'o nesu fanas iš tikrųjų, bet... Kiek girdėjau, labai geras ir turi savo tikrai daug fanų ir neveltų jų turi iš tikrųjų.
kas mėgsta mystiką, tai man atrodo, ir buvo kažkada seniau praleidęs tą žaidimą, dabar puikiai proga išmėgint. CD Projekt Red paleido Kickstarterį kompaniją The Witcher. Kickstarted kompaniją. Kickstarted parašyta pas mane. Matai, neapšviesta klaviatūra buvo. Kickstarter kompanija The Witcher komiksų finansavimui. Tik man pasakyti, kodėl kompanija, kuri daro žaidimus už šimtus milijonų, leidžia Kickstarterį? Kad gautų dar tokių pinigų? Nu, nes jie yra išmokę savo pamoką, jie nuo kažko vis tiek pradėjo. Jau buvo tikslas daugiau šiek tiek negu 100 tūkstančių, surinko jau apie 600 tūkstančių. Okay. Tai jie padarys, uždirbs. Ir... Bet komiksai... Bet fainai gal ten atrodo. Ja, da, aš tikiu, nežinau, čia tokia ta rinka komiksų, kuri man atrodo dar ko gero yra gyva tarp tam tikrų žmonių. $35 ir gaunat komiksą kitais viršeliais kitų metų pradžioj. Na. O pačios geriausios senais tos versijos paremimo, ten net buvo apie virš tūkstančių, man atrodo, panašiai, tai visi iš karto išpirkti. Jo, jo. Liko tik tais du paprasčiausi. Okay. Šiuo metu nemokamai, tarp kitko dalinamas Far Cry 3 žaidimas, jeigu kas susidomėjo, aš bandysiu, šiuo jaučiu geriausias Far Cry'us, ne? PC, man atrodo, ir tik tais per Ubisoft Store. Nu, bet still, jeigu norit susirasti Google, įveskit Far Cry for free. Ir taip jis bus kampuotas. Nu, jis piškelį bus kampuotas. Nu, čia tas, žinai, toks pripratinimas šiek tiek prie Far Cry'us, prie šeštos dalies išleidimą. Bent nesakyk, nu dabar Far Cry'us trečias yra jaučiu geriausias Far Cry'us. Man tai taip. Aš... Nu, aš nežinau, nes nu ir istorija, ir dar tuo metu nenuvalkito buvo visą tą idėją. Nu, jų kai tie visi. Jo. Buvo kažkas nauja. Tikrai, aišku, žiūrėk, vėlgi, mūsų gal nostalgija šneka, bet tikrai geras gėjimas, tai jeigu kas nežaidė to Far Cry'us trečio. Aš kada buvau įsijungęs, žinok, šiam procentu nostalgija šneka. Nu, aš tikiu, bet nu, išbandykit vis tiek. Nu, bet pirmas, žinai, įspūdis, kai žaidė, tada visai kitoks, nes dabar mes grįžtum ir vėl iš naujo, jeigu pirmą kartą žaidžiant, tai tikrai bus tas wow efektas. Vienas odontologas siūlo savo paslaugas nemokamai tiems, kurie laimės prieš šį Smash Bros. Žaidime. Labai šiaip gera reklaminė kompanija. Ir dar yra paslėptas dar labiau geresnis, genialesnis reklaminis triukas. Na. Vienas dalykas, tai jis siūlo apie $200 vertės paslaugas, kas yra šiaip daug. Bet jeigu prieš jį pralaimi, savo socialiniuose tinkluose paskelbi, kokioj buvai stomatologiniam tam kabinete ir ten ir taip toliau padarai reklamą iš esmės. Gerai. Tai kiekvienas tas, kuris prieš jį pralaimi, padaro reklamą per visus savo socialinius ciklus. Bet bičiukas turėtų jau gerai žaisti. Tai jau, man atrodo, pasitikė. Jo. Žinai, kad tiesiog prieš bet ką nugalėti. Nes Smash Bros. Jis gan paprastas žaidimas, yra toks arkadinis mušeika. Bet žinai, ten būna tie, kur žaidėjai, kurie turi vieną tą žaidimą ir tą žaidimą taip pat kalia, kad ta prasme, tu ateini gerai žaisdamas, pasižiūri, kad tu esi lopas pagal lygį. Bet įsivaizduoji, tu nuvarai pas dantistą, jis tave pradžioj suvarto ant Smash Bros. Ir tada tu atidaręs burną, jis pradeda grėžti. Būdavo toks arcade mašinas su Sega Rally ir aš mėgdavau irgi sužaisti vienam bare, tai būdavo, tai sugalvoju su barmenu sužaisti. Ir pasigailėjau, vos pradėjo žaisti. Jis galėdavo aplink mane du kartus apvažiuoti ir dar nuvažiuoti, grįžti ir vėl apvažiuoti. Tai aš būtent va tokį efektą matau ir šitam odontologui, kuris iš esmės, man atrodo, turėtų būti žiauriai skilled. Nepraseniausiai prieš kiek čia gal porą laidų šnekėjom apie platformą gamingo, kuri jums yra priimtiniausia, konsolės, asmeniniai kompiuteriai ar mobiliai telefonai. Už mobiliosius telefonus labai mažai žmonių balsavo, bet... Kurieji už jos balsuoja. Vien per rugpjūtį PUBG Mobile uždirbo daugiau negu $270 milijonų. Wow. Ta prasme, mobilus žaidimas. Fact. Elonas Muskas per dieną uždirba daugiau. Elonas Muskas. Elonas, tai Jeffas Bezos jaučiu dar daugiau. Nežinau, ten 383 milijonai, man atrodo. Bet wow, šiaip amazing. Tik tiesiog, kad mobilusis žaidimas realiai paprastas. Ir skinus pardavinėjo. Kiek skinų turi nupirkti už tas vieną doleriuką? Nu. Žiauru. GTA kažkaip toliau teisėsi, aš girdėjau. Jie visus ten į teismus padavinė modų, kurie jūs paduoda į teismą. Ypač labai padavėte GTA Underground. Yra toks modas, kuris GTA San Andreas žemėlapyje sukišo vaisyčio plus žemėlapį ir GTA 3 žemėlapį. Taip. Ir ten iš tikrųjų daug darbo įdėta ir tiesiog teks viską išjungti. Plus dar buvo dėl GTA Vice City Reverse Engineering, toks būdavo projektas, kuris iš esmės jie iš žaidimo perkūrė į savo kodą ir taip toliau ir panašiai pritaikė tada kitoms konsolėms, pavyzdžiui, PS Vita, ir jos irgi į teismus ten jau gerai tampo, tai ten rimta jau su tais visais bet modais. Bet nėra taip, kad iš tų teismų dabar visi ir sako, kad dėl to ir bus remasteriai to GTA.
Ta prasme, tai. Remaster, kas negirdėjo, tai remaster turėtų būti, kad tą trečią Vice City ir San Andreso. Kada jie bus, dar neaišku. Nu, bet tikėtina, kad galbūt Rockstarai bandys dirbti prie tų remasterių. Na, aš nežinau, aš pirmiausia dar laukiu naujo trailerio GTA 5 Next Gen versijos. Nes pirmasis traileris buvo tai kažkas tragiška. Uh-huh. Tai yra visiškai... O tu tikrai tikėsi, kad jie taip stipriai apgraidins ant naujos kartos konsolės? Aš manau, jau nebėna, jau, pasakysiu atvirai, man jau vienodai. Yeah. Ta prasme, jie tiek tempia, kad jau vienodai daros. Ta prasme, vieną trailerį paleidom ir čia tris dienas iki išleidimų parodysim, kad čia daug maž ko tikėtis, tai tą ir gausit tiesiog PC versiją ant konsolės. Yeah. Tai, Hebra, šiandienos laidoje klausim jūsų, koks yra jūsų amžius? Ačiū visiems, kas komentavo, ačiū, kad pasisakėt. Ir aktyviai komentavo. Jo, Mindė rašo 40, Airidas 29, Ramūnas 38. Ir čia pas mus ir pensininkų, aš matau nemažai. Kas yra pensininkas pagal tai? Gerai. Ir žaidėjų balsą Facebook'o grupėje, mes irgi padarėm balsavimą, tai čia matau, kad pirmą vietą gan stipriai užima ta amžiaus grupė, kur yra 26-35, antrą vietą užima 19-25 ir trečią vietą bronzą pasiema ta amžiaus grupė, kur yra 10-18. Vis dar vienas žmogus 10. Bet ačiū, kad klausai. Yra ir šiek tiek žmonių, kur yra 36 ir daugiau, bet ta grupė yra ketvirtoje vietoje. Tai jo laimėtai yra 26-35 pasirodo. Ir pasirodo, galim jau sakyti, kompiuteriniai žaidimai tik senukams. Jo, praktiškai jo, arba šiek tiek senstelėjusiems žmonėms. Saugusiems. Emociškai subrendusiems. Tai emociškai subrendusiems žmonėms, jo. Tai Hebra, tiek iš mūsų šiandien, nepamirškit, jau šį vakarą, ketvirtadienį, rugsėjo 9 dieną, 11 valandą vakare, Sony Showcase'as, kur tiekėkimės, nu bus jau kažkas, jau aš jau noriu, kad Sony, žinai, nu, grioksteltų kažkokį. Nu galėtų jau būti, nes reikia kažką kalbėti ir mums. Jo. Sony, padėkit čia. Nu, lengviau bus ruoštant skriptą. Jo, kitai laidai. Ačiū, kad buvot kartu ir gražaus vakaro, iki. Viso. Suime žaidimų balsas.